Pūketas antra dalis. Džiunglėse paslėpta dramblių sanatorija. Šita drambliukė akivaizdžiai iškankinta visų turistinių pramogų, nei nenori su nieko bendrauti. Beždžionių kalnas, į kurį su bananais geriau nekopti, gali blogai baigtis. Dėvi, ateina visa brigada. Ne, eik tenais, prašau. Audringiausia salos miestas Patongas ir naktinė programa. Mano pirmas pasirodymas su Lady Boys. Aš kelionių žurnalistas Orijus Gasanovas. Nuolatos keliauju po įdomiausias pasaulio vietas. Ieškau naujų istorijų ir patirčių. Mano kelionėse pasitaiko visko, nuo nuostabių atradimų iki pavojingų situacijų. Bet todėl man ir patinka keliauti, nes niekada nežinai, kuo viskas baigsis. Pukete žmonės mėgsta degintis, maudytis, linksmintis vakarėliuose ir jodinėti ant dramblių. Ir tai turbūt yra viena didžiausių šitos salos tragedijų. O turistai su savo pinigais visą šitą pragarą tik tai dar labiau skatina. Bet saloje yra viena išskirtinė vieta, kur taip pat galima pabendrauti su drambliukais, jų nekankinant, o atvirkščiai su jais susidraugauti ir jiems padėti. Keliaujant po šią žalią ir gražiais paplūdimiais garsėjančią salą, labai daug kur pamatysite reklamas kviečiančias artimiau susipažinti su drambliais ir ant jų pajodinėti. Siūlytojai tai vadina pramoga, bet iš tikrųjų tai didelė tragedija, apie kurią man papasakojo štai šioje išskirtinėje vietoje. Taip, tai čia atveža jų autobusiukas. Šita vieta yra slapta, nenurodyta jokiuose žemėlapiuose. Ir kai tu atvažiuoji pagal navigaciją, atvažiuoji jų ofisą, esantį tiesiai ant pagrindinio salos kelio, ten palieki savo automobilį, ten palieki daiktus, kurių tau nereikės, sėdi šitą autobusiuką ir leidėsi per džiunglės, važiuoji ten, kur iš tikrųjų gyvena drambliai. Atvykti čia mokama paslauga ir atvirai pasakysiu, tai nėra pigu. Bilietas žmogui kainuoja nuo 50 iki 80 eurų, priklausomai nuo programos, kurią pasirinksite. Tačiau viskas, ką sumokate, yra skiriama ne kažkokio verslo išlaikymui, o tiems patiems drambliams. Kitaip sakant, jūs aukojate jų gydymui, maistui ir kitoms būtiniausioms reikmėms. Tai yra speciali prieglauda, kurioje iš viso Tailando atvyksta ligoti, sužaloti, psichologiškai, fiziškai, visokiais būdais drambliukai. Ir čia vyksta ilgas procesas, jų gydymas, jų atstatymas, kad drambliukai vėl jaustųsi sveiki. Šiuo metu rezervate yra 11 dramblių, skaičius nuolat kinta, nes nei buvo 15, vieni būna pagydomi, išvyksta atgal į laisvę, kitigi dėja čia ir numiršta. Dažniausiai į šią, pavadinkim, dramblių sanatoriją atvyksta buvę pramogų parkų vergai, cirkų artistai ar tiesiog laukinėse džiunglėse kaip nors sužaloti gyvūnai. O čia yra Hana, mergina, kuri kiekvieną dieną gelbėja drambliukus. Jį ir jos didžiulė komanda čia užsiima visų dramblių reabilitacijos procesų. Hana pažįsta kiekvieną sanatorijoje esantį dramblį, atmintinai žino jų biografijas ir visas bėdas, su kuriomis gyvūnai čia atvyksta. Jeigu šios darbuotojos atidžiai paklausytumėte ir įsigilintumėte, ką jis sako, tiesiog apsibliautumėte. Garantuotai net ir didžiausias kietaširdis tikrai nesulaikytų ašarų, nes tos istorijos žiauriai liūdnos. Čia gydoma 61 metų drambliukė, dramblienė. Aš paklausiau, kiek metų šiaip gyvena drambliai, sakė, labai panašiai kaip ir žmonės. Maždaug 70-80 metų, tai yra jų gyvenimo amžius. Tai jau čia solidi dramblė seniorė. Ji turi daug ligų ir ne vieną sužeidimą. Viskas čia lygiai taip pat kaip ir žmonių sanatorijoje, gydykloje. Yra įvairios terapijos drambliam, pavyzdžiui, čia yra vandens terapija, kur atvedami
sužeisti drambliukai, kuriem kažkas negerai ir jie čianais turi įvairių procedūrų. Viena iš procedūrų štai su šlangute, toks ale masažas pavadinkim atliekamas. Ir drambliukė maloniai muistosi, reiškia, jai patinka. Kiekvienas čia gyvenantis dramblys turi savo asmeninį kambarį, atskirą erdvę. Štai matote, didžiulę teritoriją, į kurią niekas kitas negali įžengti, tik tas dramblys. Ir dar vienas dalykas išskirtinis, kiekvienas kambarys, kiekvienas dramblys turi savo asmeninį prižiūrėtoją. Visą dieną tie prižiūrėtojai nesitraukia nuo gyvūnų ir su jais vaikšto po didžiulę šios sanatorijos teritoriją, pačiose tikriausiose Puketo džiunglėse. Jie kaip geriausi draugai, valandų valandas praleidžia kartu ir ilgainiui be galo vienas prie kito prisiriša. Stebuklingas dalykas vis dėlto yra žmogaus ir gyvūno draugystė. O čia gyvena 71 metų drambliukė, išgelbėta iš turistinių pramogų parko, labai ligota, labai sunkiai serga. Ir jos problema, jinai dėl savo ligų ir skausmų nebegali atsigulti, todėl miega stovėdama. Ir tam, kad nors trumpaminai atsipalaiduotų, ją pastoviai veda į vandenį, kur negali šiek tiek vandenį papluduriuoti. Ir tai yra tas laikas, kai jinai gali šiek tiek atsigauti. Sako, visada po tos terapijos jinai jaučiasi žymiai geriau. Puketo dramblių prieglaudos darbuotojų tikslas – padaryti stebuklą ir visus į salą atvykstančius turistus įtikinti vietoj jodinėjimo ant dramblių ir žiūrėjimo į jų šau pasirinkti vizitą būtent į šią vietą. Šitie drambliukai nedalyvauja jokiose turistinėse atrakcijose. Visą dieną su jais susiima specialistai, juos gydo, juos prižiūri ir labai sočiai maitina. Įsivaizduokit, per vieną dieną vienas dramblys suvalgo 300 kg maisto. Vieni valgo rimtesnį maistą, kiti paprastesnį. Pavyzdžiui, senukai drambliai, nebeturintis dantų, valgo tik ryžius. Visi čia esantys drambliai, sako, yra traumuoti ne tik fiziškai, bet ir psichologiškai. Kai jie atvyksta apsigyventi šitame slėnyje, dažniausiai neprisleidžia jokio žmogaus ir su jais susidraugauti yra labai sudėtinga. Turi praeiti tam tikras laikas, adaptacija, mėnesis, du mėnesiai, kartais iki pusės metų. Šita drambliukė čia buvo atvežta iš didžiulio medžių ūkio, kur, sako, buvo kankinama ir kai jie atvežė čia, drambliukė irgi jautėsi tarsi atvežta į kažkokius tai darbus ir su savo straubliu ėmė daužyti čia augančius medžius. Galiausiai specialistai dirbantys su ją paruošė jau psichologiškai drambliukė, kad jaunai laisva ir nieko dirbti nereikia, čia laisvė ir gyvenimas gamtoje. O šita drambliukė akivaizdžiai iškankinta visų turistinių pramogų, jinai nenori su nieko bendrauti, prisibijo žmonių ir iš savo gyvenamosios patalpos niekada niekur neina. Sako, jinai žmonės reaguoja šiek tiek agresyviai, lyg pyktų ant žmonių, netgi kai atidaromi vartai, jinai sako, būna tenais ir niekur nelenda ir su kitais drambliais draugauti nenori. Tiesa, ši drambliukė turėjo panašiai save geriausią draugę, su kuria mėgdavo leisti laiką, bet praėjusiais metais ji numirė ir tai tapo dar viena psichologinė trauma. Na gerai, pabaikim su tomis liūdnomis istorijomis. Dabar parodysiu tai, kas turistams šioje prieglaudoje patinka labiausiai. Ir turbūt vienas smagiausių dalykų, ką gali čia nuveikti, tai yra drambliuko maitinimas. Ir viską atsargiai, šiek tiek bijau prisipažinsiu. Imk. Opa. Jinai pasiima arbūzę ir savo į burnytę. Kokia miela dieve. Sėklytės išmeta. Prašom. O. Taip, ir padėti jai užkišti už straubliuką ir jinai savo į burną tiesiai įsimeta į straubliuką. Opa, kaip į ranką paduodi ir nėra ko bijot visiškai. Dieve, kokia jinai graži. Tuoj palauk. Dar.
Iš pradžių buvo šiek tiek nedrasu, bet sumaitinus du krepšelius supratau, kaip tai turi vykti. Tikrai labai paprasta ir miela. Skanaus, imk dar. Taip, viskas, žinok, baigės. Dar viena vieta, kuri mano nuomone privalo atsidurti kiekvieno į Puketą atvykstančio turisto maršrute. Tai kalnas, kurį prisiminsite visą likusį savo gyvenimą. Privalau iš karto įspėti, kad tai ne tik įdomi, bet ir gana pavojinga vieta. Todėl reikia būti labai atidiems ir stebėti viską, kas vyksta aplinkui. Atvažiuoti pas beždžionės be abejo tuščiomis negalima. Jos iš tavęs tikisi kažko skanaus, o kas gali būti skaniau beždžionėliai, jeigu ne bananai. Tai nusipirkau už 2 eurus 3 maišus bananų ir keliauju užmegzti draugystės. O dabar prašom atidžiai pažiūrėti, kaip šioje kelionėje į kalną keisis mano nuotaika. Čia jokauju. Čia yra parodyta, kas gali būti, jeigu netikėtai beždžionėlės užpuls tave. Aš taip noriu ten apsisukti ir atgal eit. Tas bananus tai galius pasimkit. O jie ten viduriai. Stenduose parodyti vaizdai suglumina visus, net pačius didžiausius drąsuolius. Tai, kas ten parašyta ir parodyta, tiesiog kraupu. Ir tiesą sakant, nesinori tapti dar vienu aprašytų nelaimingų atsitikimų. Važiuodamas čia, aš tikrai tikėjausi visai ne to. Kuo toliau eini, tuo labiau supranti, kad tie bananai gal ir buvo bloga mintis. Ten kalno pradžioje moteriškė stovi pardavinėja, o pasirodo, jokių draugyčių su beždžionėlėm būti negali. Tai gali išversti, kur nors gali pamėtėti, bet maitinti iš rankos jokių būdų, tai gali būti pavojinga. Po truputį kopiant į kalną pradeda matytis beždžionės. Dievi, jau ateina visa brigada. Iš pradžių viena, po to 2, 3, 4, 10, 20 jų vis daugėja ir daugėja. Aš tais bananais kaip durnis, jis puola mane. Ne, eik tenais, prašau. Tarsi tie bananai tai čia yra blogiausia, kas galėjo būti. Ten. Duok tą šiukšlę. Viskas, deduosi į maišą. Paslėpiau bananus į kuprinę, nes kaip suprantu, čia su jais nėra protinga eiti, tai dauguma žmonių eina su lazdelėm. Ir tai ne tam, kad atsiremti einant, o tam, kad apsiginti. Apie tai ten niekur nėra nieko parašyta. Štai žiūrėkit, ką nertėja prie manęs. Ne, eik, prašau, eik iš čia. Aš tikėjau, kad čia bus smagu. O operatoriai siūlau dabar atsargiai. Ten šalia tavęs, šalia, pažiūrė. Aš tikrai nenorėjau savo rankose jokios lazdos. Kažkoks absurdas, ėjau čia su pačiais geriausiais ketinimais, norėjau būti maitintojas, o dabar tapau kažkoks ginklanešys. Aš aišku, keistai jaučiuosi, atėjau svečius, visi ima ginklą į rankas. Nu, ne ginklą, pavadinkim, tai yra atbaidimo įrankis tam, kad atbaidyti beždžionėlės nuo savęs. Ir čia jos visur yra. Kaip matau, čia prie manęs uteliaujasi, valo vieną kitą. Nėra labai jauku. Čia nėra jokios apsaugos, jokių gynėjų, visiškai nieko. Ir kai kopiate į šitą kalną, turėkite tai omenyje. Būsite tik jūs ir šimtai, o gal net ir tūkstančiai beždžionių. Kai apsipranti čia, viskas gerai. Ten kažkas bučiuojasi, kalbasi, rakinėjasi. Važinėja, jų žvilgsniai labai įdomus, jos labai tave stebi, analizuoja. Lazdos aš nenoriu dar vis paleisti, bet supratau, kaip kiti žmonės daro. Kai kurie eina pasileidę garsiai muziką ir spėjau, kad ta muzika atbaido, nes jos traukės iš kelio viso. Tikrai viena tokia įdomesnių vietų. Čia žmonės ateina su vaikai, su šeimom. Tiesa, visi eina krūvoj, tėvai labai saugo savo vaikus. Nu ir čia tikra gamta. Tai už beždžionės niekas negali būti atsakingas ir reikia atsiminti, kad ne jos atėjo pas mus, o mes atėjom pas jos į svečius. Taigi reikia jom netrukdyti. Nesipainioti ir svarbiausia, kaip ir parašyti visose perspėjimuose, nemaitinti iš rankų, o geriausia, kaip supratau, net ir nesineštų bananų, kuriuos aš šiuo metu turiu paslėpęs kuprinėje ir bandysiu kažkokiu būdu išberti joms kažkur, kad nu, bent jau jos prasimaitintų, pasidalintų, tik baisu netapti kažkokiu traukos magnetu išbėrus jų.
Taip, praeiti dabar gatvę nedrįstu, nes yra mažylės ir jas saugo visą laiką vyresnės beždžionės ir baisu jų neišerzinti. Taip, nu, leisk praeiti, gerai? Aš einu. Ne. Prašom, į tą pusę, prašau. Ne. Prašom, aš einu iš čia, gerai? Nu, būk gera. Viskas, iki, ačiū. Taip, štai šeiminėlė. Iki visoms, iki sėkmytės, taip, ate. Vis tik pabaigai norėjau atsikratyti visais tais bananais ir pradžiuginti vietinės gyventojas. No. Bet tai man kainavo milijoną sudegintų nervų ląstelių. That's all, viskas. Bananus meskit ten, kur jų yra mažesnis būrys, kad jos tarpus vienesi peštų. Važiuokit, jau čia atsirinkinėja po truputėlį. Buvo laimingos, valgo. Nemeskit ten, kur jų yra per daug. Apskaičiuoti reikia. Apskaičiuoji ir tada saugu. Va ten yra bananai, ten, paimk. Žodžiu, maitinti jas yra blogiausias dalykas, ką čia galima sugalvoti, aš tikrai pasakysiu. Bet noriu šiukšlę susirinkti, nes išmečiau maišą. Jos tarpusavį pešasi, mušasi. Visom be abejo neužteksiu, yra labai daug. Ir, žodžiu, gaunas tokia konfliktinė situacija, kurią sukuria gero norės žmogus. Va ir dary gerą kažką. Viskas nebeturi, žinokit, baigės. Ir dar viena puketo vieta skirta stebėti gyvūnams. Tokiems su dviem rankom, dviem kojom, pilvais prikimštais skanaus tailandietiško maisto ir aišku pilnom piniginėm šlamančių kupiūrų. Tie gyvūnai – tai mes, turistai. O toji vieta vadinasi Patongas, šios salos vakarėlių miestas. Tie, kas yra buvę Tailandė, Patongą taip gerai įsiminė, kad jį net sapnuoja. Vieni gražiuose sapnuose, kiti košmaruose. Pavyzdžiui, lietuviai šito kurortą lygina su Palanga ir sako, kad būtent Patongė vyksta pati audringiausia atostogų programa. Patongė be abejo liejasi alkoholis. Skamba garsi muzika, mezgasi kurortiniai romanai. Pilnu pajėgumu darbuojasi sekso industrijos darbuotojos ir darbuotojai. O čia Patongo pagrindinė vinis – Bangla Road. Audringiausia, triukšmingiausia ir įdomiausia gatvė mieste. Jeigu lyginant su Lietuva, tai galėčiau palyginti maždaug su Palangos Basanavičiaus gatvė. Bet jeigu Basanavičiaus gatvė jums atrodo audringa, tai dauginkite iš 10. Čia beprotiška programa kiekvieną dieną. Skirtumas nuo Palangos, kad šitoj gatvėj visi žymiai labiau atsipalaidavę. Ir jeigu nori linksminis, tai linksminis tiesiog gatvėj. Šoka, va tiesiog. Vienas dalykas, čia reikia turėti jėgų šokiam, nes labai karšta. Ir šitos merginos turi labai daug jėgų. Dar Patongą mėgstama lyginti su kitu žinomu Tailando kurortu – garsiaja sekso sostinė Pataja, apie kurią laidą jau esu parengęs anksčiau. Čia taip pat seni dėdukai atvyksta ieškoti jaunų mergaičių. Tik gal čia jų netiek daug, na ir veiksmas vos kuklesnis. Čia štai matote, kaip vyksta visi reikalai. Ponui 90, paneliai mažiau, bet jinai dėl pinigų pasiruošusi viskam. Patongė, beje, prostitutės yra brangesnės nei Patajoje ir jų pasirinkimas kur kas mažesnis. O čia sėdi vyrai stebėtojai, tie, kurie kuklinasi prieiti prie merginų, jie tiesiog stebi viską iš šono, grožysi jomis, aptarinėja jas, komentuoja ir, aišku, išgerinėja. Ir taip kiekvieną vakarą stebėtojų eilutė. Patongo gatvės naktimis tampa tikra šou programa. Ant kiekvieno žingsnio galima pasižiūrėti arba pasiklausyti, ko nors įdomaus ir būkime sąžiningi, šiek tiek keisto. Kaip ir Lietuvos pajūryje, taip ir čia barai, bandydami pritraukti kuo daugiau turistų, kviečia gyvo garso grupės, kurio čia koncertuoja ir rodo savo coverių programą. Visuose kurortiniuose miestuose, taip ir čia gatvės artistai, kurie daro savo firminius pasirodymus ir tokiu būdu renka pinigus iš turistų. Nelabai suprantu, kas čia vyksta dabar, bet oi, čia magas.
tokie artistai patinka? My name Paito. Wow! Wow, aš neįsivaizduoju, kaip jis tą daro, aš tik bijau, kad iš mano kišenį nepradėtų skristi pinigai. Neduosiu akinių, neduosiu. Viena populiariausių pramogų šiame kurortiniame mieste tai lyti pakeitusių vaikinų šou kabaretas. Jų vyksta daug ir pačių įvairiausių, būna tiek mokami, tiek nemokami. Jeigu susiviliojote, specialiai ieškoti tokio šou tikrai neprireiks, nes šou dalyvės pačios eina ir susiranda klientus gatvėse. Štai ką reiškia patongas. Gražuolės damos. Oi, fantastik. Ulala. Su kamera žaidžiam. Very nice. Taip, pažiūrėkit. Štai mane jau vilioja ateiti pažiūrėti ypatingos programos. Kaip sakė, tai bus šviežiausia premjera, įspūdingi choreografiniai sprendimai ir gražiausios dainos. Patekau į specialų Lady Boy kabareto šou, labai mažas kambariukas. Šou pats nemokamai, jeigu tu užsisakai kažką gerti. Jeigu geri, gali žiūrėti ir kartu linksminti su Lady Boy artistais. Tai dabar reikia išsirinkti gėrimą. Na tikrai nesitikėjau, kad viskas atrodys taip. Ir aš šiek tiek sutrikau, kaip ir kiti susirinkę žiūrovai. Bet labai norėjosi palaikyti artistės, todėl nusprendžiau prie jų prisijungti. Irgi pats sudalyvavau. Mano pirmas pasirodymas su Lady Boys. Griebiau širdies, klausykit. Man atrodo, X Factory nepraeitų į antrą turą. Reikėtų pasimokyti dainos žodžių, kad labiau tiktų žiopčiojimas. Tai vienintelė bėda, bet išvaizdė, suknelė, turbo, super. Tokių programų patongė labai daug, bet man užteks šito vienintelio. O dabar geriau nueiti pavalgyti, nes Tailandas yra fantastiško maisto šalis. Patongas, akivaizdu, yra nemiegantis miestas, maždaug apie vidurnaktį, čia, centrinėse miesto gatvėse, pradeda veikti naktinis maisto turgelis. Čia vietoj gaminami vairūs patiekalai, grilinama mėsa, spaudžiamos sultis, kepami sumuštiniai, verdamos dešrelės ir taip toliau. Ir kaip matote, pirkėjų netrūksta. Aišku, vienas svarbus dalykas, šitas turgelis vyksta labai, labai judrioje gatvėje, čia važiuoja ir motociklai, ir automobiliai, ir autobusai, ir taksi, todėl stovėdami čia prie maisto, žmonės turi būti labai atsargus, kartais nutinka ir nemalonių įvykių. Čia parduoda daug įvairių rūkytų mėsų, vištienos, kiaulienos, jautienos ir pavyzdžiui tokia milžiniška viena šlaunelė, čia kainuoja eurą 30, įsivaizduokit, naktinis tarifas, pačiai pagrindiniai turistiniai gatvė, reiškia, su turistiniu antkainiu už eurą 30 paruošia vištienos šlaunelę. Neįtikėtina. Labai skani. Very good, sir, very good. Sakė, gamina pagal savo šeimos receptą, žmona marinuoja, jisai kepa. Vietoj čia užsisakai štai koldūniukų ir tau tiesiai ant gatvės, tai keptuvėliai iškeps per kelias minutes. Įdomiausia, čia pardavinėja ir kepa, o čia koldūnus konstruoja. Štai, deda masės, šviežiau būti negali. Aišku, vienintelis dalykas yra karštis, aš nežinau, kiek jie laiko tą mėsą, bet čia yra šaldytuvai, ledukai, aš įsivaizduoju, kad viskas yra šviežia ir labai, labai puiku. Ir štai jinai savo mikliais pirščiukais greitai prilipdo koldūniukų, perduoda savo kolegai, jis jau ten gatvėje kepa. It's very nice. Thank you. Čia parduoda labai daug skirtingo maisto, bet pats svarbiausias dalykas, ką privalo paragauti kiekvienas turistas, yra banana pancake arba tailandietiškas blinelis. One banana pancake and with Nutella. Okay. Tai čia moteriškė iškeps tradicinį blinelį, kuris gaminamas visai kitokiu būdu negu lietiniai blinai, pavyzdžiui, Lietuvoje.
Pirmas dalykas, kas yra keista kepant blyną, ji blinelio tešlą mėto maždaug kaip pitskėpė. Pila aliejaus, deda sviesto, išlygina blinelį ir šauna jį kepti. Plonytė tešla, štai, kaip Lietuvoje dažniausiai tai iš samčių supila blino tešlą, čia viskas vyksta kitokiu būdu. Ir į blyną tiesiai įpjausto bananą, visas bananas į vieną blinelį. Ir pats geriausias dalykas, aišku, yra kaina. Šitas tradicinis blinelis kainuoja 1,30 € lygiai taip pat kiek ir vištiena. Thank you very much. Bananas viduje ir smeigi ir valgai. Amazing. Tikrai labai labai skanu. Ar skiriasi kur nors nuo lietinių su Nutella ir blineliais ir bananais? Nežinau. Bet kad skanu, taip, šitas patiekalas yra visiška klasika. Visame pasaulyje labai skanus. Kažkodėl tailandiečiai vadina būtent Tailando klasika. O po sočios vakarienės galima lipti į taksi ir važiuoti išsimiegoti. Noriu jums parodyti, kokie išskirtiniai šitam mieste taksi. Tai yra įvairūs maži labai autobusiukai perdaryti į tokius taksi automobilius su neoninėm lempom, kolonėlėm šviečiančiom, lemputėm, išmušta įvairiom spalvom, įvairūs ten ir tapetų pridėta ir visokio apmušalų keišiausių. Lipdukai, žodžiu, kaip kas gali, taip tas savo autobusiuką išpuošia, jie beje yra skirtingų spalvų, raudoni, oranžiniai, ružavi. Čia yra ponas sedanas ir tai yra jo automobilis, kuris šviečia įvairiom spalvom. Ir štai matote, jis kas sekundę keičia atspalvius. Labai įdomus yra mušaliukai, lemputės, žodžiu, sedanas yra užtikrintas, kad jis šiandien turės daug užsakymų, nes nu, tikrai ne kiekvienas automobilis taip švietelioja. Visų taksi įkainiai yra vienodi, tai tu išsirinki kuo mandresnį, kuo geriau atrodantį ir važiuoji už lygiai tą pačią kainą. Tai aš išsirinkau jau tokį turbo super, čia nuo Louis Vuitton ženklų iki kažkokio muzikinio kompiuterio. Nežinau, tiesą sakant, ar visą tai veikia, bet pravažiuojantiems žmonėms mes atrodome tikrai ypatingai prabangiai.